Tu klausaisi Lyderiams LT tinklalaidės. Sveiki, Irena. Sveiki, Domantai. Tai mes jau esam taip pasistumėję temoje, kurią apsibrėžiam taip prasmė, beprasmė, aplinkoj. Iš tikrųjų, tas visas kontekstas, jis toks labai skirtingai kiekvieną mūsų traukia. Pačioj pradžioiškos mes buvom labai panašus. Visi susikoncentravę į įvykius, toks gal lengvas šokas, baimė, nerimas. Ir po to prasidėjo skirtingos emocijos, vieniem apatija, kitiem kaip tik didžiulis noras įsitraukti, entuziazmas, kitiem nusivylimas nuo visų šitų įvykių. Ir mūsų noras yra pakelti truputėlį tas akis ir parodyti, kad visa šita situacija be viso blogio, kuris yra labai akivaizdžiai matomas, turi be galo gražių tokių dalykų, be galo gražių istorijų, be galo gražių žmonių susitelkimų, be galo gražių širdžių tokių atsivertimų ir noro gelbėti vienas kitam. Ir kai aš išgirdau apie 200 žmonių iš Charkovo mokyklos bendruomenės, kad yra inicijuojama va taip, kad jie persikeltų, kad čia atvažiuotų juos priimti, po to kurti kažkokią va tokią bendruomenę čia, kad jie galėtų saugiai kiek įmanoma gyventi, aš galvoju, wow, o čia yra kažkas tokio, kas pranoksta šiaip įprastą suvokimą, ar ne? Ir Irena, jūs esat tokia kaip ir idėjos iniciatorė ir pas jūs atsirado ši idėja ir atsirado kontaktai su tai žmonėm. Papasakokit trumpai, kaip visa šita idėja gimė. Prieš istorija yra trumpa. Aš nuo 2016 metų po Maidano buvau kviečiama dirbti į Ukrainą, į rytų Ukrainos mokyklas, padėdama toms mokykloms tapti bendruomenėmis. Nes rytų Ukrainoje mokyklose būdavo taip, kad vienoje klasėje sėdėdavo vaikai, kurių tėveliai vienas prieš kitą kariaudavo. Ir tikrai buvo labai sudėtinga situacija tiek rytų Ukrainoje, karo teritorijose, tiek centriniai Ukrainai, kur buvo labai didelė dalis pabėgėlių vidinių. Ir turėdama patirties dirbti su bendruomenėmis, aš vykau ten, projektus finansavo Švedų institutas, Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministerija. Ir eilę metų dirbau tokiu būdu prisidėdama prie švietimo reformos. Taigi mano rate atsirado labai labai daug nuostabių žmonių, su kuriais turėjau artimą ryšį, mokyklų vadovų, švietimo lyderių, mediatorių, taikdarių. Ir kai prasidėjo karas, na, pirmas dienas aš iš tiesų nieko nedariau, nes nesupratau, ką turėčiau daryti. Aš suvokiau tą dydį, tą skausmo dydį, atsakomybės dydį ir atrodo, žodžiai neteko prasmės, netgi negalėjau rašyti jiems, bet matytai buvo laikas pačiai suprasti, priimti tą tikrovę, pasižiūrėti į realybę, kurioje aš esu, kad esu saugioje šalyje, kad galiu remtis į bendruomenę, į savo kolegas, į įmonę, kurioje dirbu, kad esu ne viena ir kad visų pirma, aš esu saugi. Ir įvertinusi šitą tikrovę, iš tiesų, aš supratau, kad galiu būti resursas. Tai visų pirma, tiesiog pradėjau rašyti visiems, ką pažįstu, klausiau, kur jie, kaip jie, daugelis bijodami būti našta, tiesiog nesisiūlė padedami. Tai už ausų traukiau visus, ką galėjau, drąsinau, kitiem tiesiog prašiau, kad jie man ataskaitas duotų kiekvieną rytą. Ir pamažu, iš pradžių pavienės šeimas pradėjau vežtis į namus, atrasdama joms vietas, kurtindama. Ir vieną dieną mane kreipėsi Charkovo mokyklos direktorė, sakydama, kad jie daugelio šalių ieškojo pagalbos, bet yra didelė grupė, yra bendruomenė, jie išsibarstė skirtingose Ukrainos dalyse, bet jie visi nori važiuoti kartu su mokykla.
Ir na, aš didelę savo gyvenimo dalį skyriau bendruomenėm, ties tyriau ir mokslinius darbus rašiau. Ir aš suprantu, kad bendruomenė turi neįtikėtiną galią. Net jeigu nėra žemės tavo šalies, bet yra bendruomenė, tu viską gali atkurti. Kad ir Mėnulyje. Nes yra kalba, yra kultūra, yra ryšiai, yra tapatybės jausmas, savitarpio pagalba. Ir matytas jų bendrumo jausmas man jie atliepė, aš ilgai nesvaršiau. Aš tik akimirkai pagalvojau, ar aš turiu ką atsiremti. Nes tai yra didelė atsakomybė, suprantama, kad aš vieną nepajėgsiu. Jos pakelti ir finansinė atsakomybė, ir dar sudėtingesnė emocinė. Ir supratusi savo atsakysi, kad aš turiu bendruomenį, kurią galiu remtis, aš tiesiog priėmiau tokį kaip ir pasirinkimą. Aš nesvaršiau, tai nebuvo nei projektas, nei idėja, tai tiesiog nusprendžiau. Ir po to prasidėjo virtinė sprendimų, kitų pasirinkimų. Suvokimas, kas jungiasi, vienur atrodė, ką aš tai bus, bet kažkur prisidėjo savanoriška, geradarių pagalba, jeigu iškilo dar kiti, ką aš tai iššūkiai, aš labai tikėjau iš tikrųjų institucijomis pradžioje, galvojau, kad tikrai sistema veikia, kad aš tik ištiesiu pirmą pagalbos ranką ir vėliau mūsų šalyje susitelksim ir na, tačiau daug greičiau susitelkę žmonės, bendruomenės, tiesiog visiškai nepažįstami žmonės, kurie šiandienai tapo draugai. Ir pamažu matyt, tas suvokimas atkeliauja jau ir įstaigas, ir pradedam kalbėtis. Ir aš suprantu, kad na, tikrai mes sulauksim tos pagalbos. Nebūsim vieni, jau tai matau. Tai tiesiog pasakyt, tai nu, turbūt taip gyvenime yra, kai ir teki, ar dar kitus sprendimus priimti. Priemi pasirinkimą ir po to iš jo veiki. Galbūt netikėti yra tai, kad aš labai jaučiuosi saugi visą laiką šiame kelyje. Todėl galiu sakyti, kad turbūt jaučiu, jog šalia manęs yra Dievas. Tikrai, ta ne abstrakčia egzistencinė prasme, bet labai žemiškai. Pasiūlydamas kontaktus, pasiūlydamas patarimus, aš dažnai nežinau, ar man rinkti sprendimus, ar pasitikėti, ar nepasitikėti. Aš klausiu, gaunu atsakymą ir darau. Tai tokia man nuostabi pamoka eiti kartu, eiti šalia ir iš to kyla saugumas, būna visko ir tada irgi yra su kuo pasikalbėti, ne tik su artimaisiais, bet tai kažkuria prasme galvoju, kad tai yra net ne visai ir mano vienos valia. Nes tai, kas vyksta su šiuo projektu, tai yra stebuklas po stebuklo. Yra kažkokia, nežinau, visiška Dievo malonė. Kaip jungiasi žmonės, kaip telkiasi. Neprašomi, visi manęs klausia, ar tu nepervargai, kiek tu čia tų savanorių koordinuoji. Ne, kuo daugiau darbų, tuo labiau aš pasitikiu. Ir žinau, kas tai daro, mes įtraukiam pačius ukrainiečius. Šiandien ryte atėjau pasižiūrėti vieną erdvę, kurie gyvena kaip bendruomenės dalis, bazilijonų namuose. Ir žiūriu, grindi švarios, jokių foratinklių, senas pastatas atgyjas. Klausiu, kaip jums sekasi, turim grafikus, tvarkom, keičiam patalynę, viskas, sistema veikia. Tai jie irgi yra bendruomenė, ne tik mes. Ir matyt, tai yra neišsemama galia, kuri yra bendruomenė. Nes vienas suklumpa, kitas, žiūrėk, jau atsistojo. Iš tikrųjų labai stipru, ką jūs paminėjot, va, tas bendruomenės elementas ir man labai patiko, jūsų sako, tas
ne žemė svarbu, ar ne, bet tas vat, bendrumo jausmas, kultūra, tie ryšiai, kurie jungiasi, tas vat, netgi antgamtinė ta bendrystė, ar ne, nes mes jaučiam ryšį tarpusavę, čia yra esmė, ar ne, ir jie vat, persikėlė, bet bendrumas lieka ir jie kuria kartu toliau vyksta. Tai man labai gražus vat, tas aspektas, kurį jūs užakcentavot, jų vat, mokyklą, kuri ryša, ne teritorija, ne kažkas tokio. Su pastorium Sauliu mes buvom tokį palietę klausimą, cinizmą, ir kad tai be galo pavojingas dalykas yra, ir pastorius Saulius tada minėjo, kad cinikas yra žmogus, kuris turi teisumo tokį įsivaizdavimą, jis mato pasaulį, jis vertina, kritikuoja, pats labai dažnai nieko nedaro. Ir aš tikiu, kad nors jūs ir kalba, tai viską gražiai, kad atsiranda nuostabų žmonės, ir aš labai džiaugiuosi, nes turbūt iš jūsų akių jums daug svarbesni jie yra. Gali būt, kad yra ir tikrai yra turbūt žmonių, kurie kritikuoja, nu, nežinau, ar tokių jau atsirado, kurie tiesiai akis sako, bet kad Irena, nu, negali būt, kad čia viskas tik tai, nežinau, savo norystė ir viskas vien tik angėrio pastatyta. Kažkas turi būti, turbūt Irena nuo kiekvieno žmogaus gauna ten atlygį ar kažką tokio. Tai yra, nu, cinizmas įsijungia. Žinau, kad taip nėra ir manau, kad didžioji dalis žmonių žino, kad taip nėra. Visgi, kokią jūs pati tą asmeninę naudą matot visame šitame projekte? Pirmom dienom aš mačiau iš tikrųjų nuostolius, kaip paprastas žmogus turbūt iš dalies irgi cinikė. Priėmiau sprendimą ir dabar puiku, aš jį priėmiau, bet kartu su tuo ir uždėjau naštą savo šeimai. Ir tai buvo galbūt pirmos akimirkos tokios suvokimo realybės, koks tai yra dydis. Ir šiandien dienai labai aiškiai suvokiu, kad labai labai daug gauna asmeninės naudos ir aš manau, kad tie žmonės, kurie prisijungia, aš netgi nespėjau jam kartais padėkoti. Tik prieš miegą parašau žinutę ar kiti parašo. Ir tu tik sužinai, kas vyksta, kas vyko, kokie stebuklai įvyko per vieną dieną, kai šimtų žmonių tu surenki viską, kas reikalinga baziniams poreikiams patenkinti per vieną dieną. Ir minios tiesiog plaukia nurodytų adresų ir neša. Ir aš suprantu, kad mes iš tikrųjų gaunam labai daug. Aš pati susigražinau pasitikėjimą šitą šalimi. Aš turėjau gyvenime momentą, kai emigravau, bet ne dėl to, kad ieškojau geresnės vietos, bet dėl to, kad man buvo nesaugu. Aš buvau labai nusivylusi, labai skaudinta ir didingų institucijų ir iškilių žmonių buvo tiesiog toks momentas, kada labai stipriai nusivyliau šalimi. Ir grįžau, nes čia yra nuo santykiai, bendruomenė. Ir dabar man grįžta su kaupu didžiulė meilė šitam kraštui. Aš tokia esu laiminga šitą šalį. Mane taip stebina žmonės. Aš mačiau tos žmonės, kurie ateina kaip partnerius. Mano dukters, bendraklasių tėvus, šiandien ryte sutikau moterį, sakau, čia mano dukters klasiokės mama, vyras sako, ne, ji čia ateina kiekvieną dieną sienas dažo. Kitus sutinku, kažkur mačiau verslo susitikimuose, jie dabar registruoja poreikius mūsų ukrainiečių. Ir aš supratau, kad aš atrandu begalinę bendruomenę žmonių, kurie mano pasaulyje iki tol buvo vaidmenyse, šiuose funkcijose. Ir irgi tokios patirtis, kai Nacionalinis vėžio institutas viena iš mūsų merginų ukrainietį avansų pradėjo ruošti procedūras iš telefono ukrainiečių kalba, skaitė anamnezį ir priėmė konsiliumų sprendimus suteikti gydimą. Ir dokumentai keliavo paskui ir tu supranti, kad viskas yra įmanoma, kad yra kažkokia neįtikėtina gale mumyse, kada mes veikiam iš meilės, iš atjautos, iš žmogiškumo. Ir
man tai didžiausia vertė yra tai, kad aš atradau šalį, kurios nemačiau daug metų. Atradau labai daug žmonių, kurių nemačiau, nors jie buvo šalia. Ir aš supratau, kad naudos pati savoka plečiasi. Man naudinga, labai naudinga būti tokioj terpėj, kur aš žinau, kad kas man benutiktų, asmeniškai man, aš tiesiog pasakysiu, kad man yra sunku, arba aš kažko neturiu ir aš žinau. Žinau, kad viskas bus išspręsta, aš gausiu palaikymą, ar gali, aš galvoju, ar gali būti didesnė nauda asmeninė man, žinoti, kad aš gyvenu saugiau aplinkoje. Labai gražus jūsų vatas ir pirmam vatam klausime, kai aš uždavau jūs apie pasitikėjimą Dievu ir dabar vat, vėl vatas tikėjimas, pasitikėjimas šalim, ar ne, labai gražu matyti jūsų vatą tokį paminėjimą, kad mūsų valstybė, ar ne, kad parodė savo grožį ir aš iš tikrųjų labai irgi sutinku, man toks jausmas, kad mes per tą 32 metus, kaip žmonės, kaip asmenybės, kaip šalis, kaip tauta, labai labai paaugom. Mes tikrai galim matyti tą skirtumą, kad vat, įvyko sudėtinga situacija ir žmonės nebėra savanaudžiai, jie geba pamatyti kitą, kitos skausmą, atliepti tą skausmą, susitelkti bendruomenę. Tai labai gražu, kad jūs vat, irgi tą užakcentavot, aš tai irgi labai pastebiu, tas gražus dalykas yra. Irena, kadangi jūs esat vat, iš verslo pasaulio, originaliai, ar ne? Pavyzdžiui, jeigu kalbam apie COVID, ar ne, tai tarkim, ką tokio gero davė, be to, kad mums ten apribojo kažkiek laisvę judėti, šiaip buvom užsidarę, bet daugelis dabar žmonių sako, kad organizacijom tai buvo didelė dovana, nes ką mes įsivaizdavom skaitmenizaciją, kad įvykstėm per 10 metų, per pusę metų pasirodo IT specialistai geba dirbti greitai, organizacijos geba įgyvendė, dabar be problemų galim dirbti iš nuotolio, viskas skaitmenizuota organizacijose. Jeigu žiūrint į šitą kontekstą, be jokios abejonės, jis yra tragiškas pats savo esmė, ar ne, bet ar pastebit kažką tokio, ką mes kaip tauta, kaip žmonės, kaip organizacijos, kaip visuomenė galim iš šitos situacijos gero turėti teigiamo, kas mums galbūt padės palipėti laipteliu aukščiau, gal kažką tokio pastebi? Aš net kartais taip leidžiu savo pagalvot, kad matyt, viskas Dievo plane yra numatyta iš anksto. Per COVID labai daug patalpų užsidarė. Nakvynės vietų, viešbučių, kurie šiandien priema pabėgėlius. Jų nebūtų buvę. Tiek ir Pušyno kelias, kuriame dalis įsikurs, tiek ir Bazilijonų namai, kuriuose šiandien jau gyvena dalis mūsų bendruomenė žmonių. Visi šie pastatai, objektai užsidarė per COVID. Tai tarytum tas suvokimas, kad viskam yra sava vieta ir savas laikas, jis irgi suteikia saugumo jausmą. Ir ką aš matau, kad jau duoda? Aš matau, kad ir iš mokslinės pusės, kadangi nagrinėjau, rašiau disertaciją, visiškai esenį ją apsigyniau apie atsparumą, regionų atsparumą sukrėtimams, šokams. Ir vienas iš svarbiausių elementų tai yra gebėjimas savireguliuotis, atkurti, sukurti socialinius tinklus. Jūs kalbėjote apie skaitmenizaciją, tai kad mes turim skaitmeninius tinklus, kurie leidžia mums veikti, bendrauti, nebūnant vienas šalia kito fiziškai. Tačiau yra ir žmogiški tinklai, kuriuos mes buvom praradę. Per COVID-ą pabudo ilgesys jiems, nes reikėjo užsidaryti nuo socialinių ryšių. Atsirado klausimas, kiek aš galiu būti vienas, kiek mokydamasis namuose iš namų mano vaikas praranda. Ir kas yra tas žmogiškasis ryšys. Ir štai mes gaunam užduotį.
Junkimės, atraskim, kalbėkim, skambinkim ir supraskim, kaip galime veikti kitose struktūrose. Ir aš manau, kad iš esmės pasikeis mūsų santykis su biurokratija. Mes pamatysim, kad daug paprasčiau ir daug greičiau mes mokame tartis. Jau matau, kaip keičiasi supratimas apie pinigą ir jo vertę. Nes daugybė dalykų vyksta be piniginių sandorių žymiai greičiau. Tai. Ir pinigas irgi įgyja vertę gyvybės kainą, neprabangos, gyvybės, bazinių poreikių, sveikatos, išgyvenimo, kur jau mes buvom pamiršę tuos dalykus. Tikrai. Tai. Ir pradeda rastis tai, kad kiekvienoje institucijoje, net jeigu ir tai uždara gana struktūra, randasi žmogus, kuris išgirsta savo viduje kažkokį valios balsą ir sako taip. Pavyzdžiui, Pušyno kelio atvejis, ta sanatorija. Na, mano kontaktas buvo labai paprastas. Aš suprasdama, kad mokykla bus Didlaukio gatvėje Vilniuje, pradėjau ieškoti, kokie yra objektai, nakvynės vietos, tai. Uždarytos ar veikiančios artimoje aplinkoje. Ir radau žemėlapį, kad egzistavo tokia sanatorija. Parašiau Vilniaus universitetinės ligoninės vadovams laišką savaitgalį, pirmadienį aš gavau atsakymą, kad taip. Ir vakar mano žiniomis buvo 100% pritarimas. Ir tai yra tik žmonės. Mes visi esam kažkokiose pozicijose. Aš versle kažkokius sprendimus galiu priimti vienokius ar kitokius. Kiti institucijose kažkas valdo valstybės ir priima sprendimus. Tai už vaidmenų, už funkcijų ima labai stipriai kaltis žmonės, reikšti žmonės ir jų valia. Aš manau, keisis, nenoriu čia pranašauti, bet aš tikiu, kad keisis mūsų santykius su institucijomis, jos darysis atviresnės, mes prasmingiau žiūrėsime į pinigus ir sukursim ryšius, tos prasminius ryšius su naujais draugais, kuriais norės po to dainuoti, šokti, džiaugtis, kartu atkūrinėti šalį. Labai gražus rakursas apie santykį, nes iš tikrųjų mes vat ir šitam ciklė su prieš tai buvusiais pašnekovais palietėm tą tokią individualumo kultūrą, kurią mes turėjom ir tavo asmeninė sėkmė ar ne, kažkoks statusas, vat, vaidmuo, ką jūs pasakote, ne, tai buvo netgi nu, tam tikra prasmės išraiška, vat, pasiekti tam tikrą dalyką, tai buvo prasminga ir vat, susidūręs tokią situaciją supranti, kad toks vertybių perkainojimas įvyksta, ne, kad tu realiai vienas, kad ir kokį tu gražų būtą, namą ar verslą beturėtum, nėra tiek vertinga, kiek vat, ryšiai, santykiai ir daug, vat, keletą žmonių susibūrę gali padaryti ženkliai daugiau tas bendruomenės elementas, vat, vėl prie to grįžtam, ar ne, ką mes tikrai labai stipriai pametėm per pastaruosius, vat, čia apstai visa vakarų kultūra, ar ne, tvoros aukštėja, santykiai tolėja, ar ne, ir tų pažįstamų atrodo nebelieka. Labai gražus tas užakcentuotas dalykas. Irena, jūs pačioj pradžioje dar paminėjot, kad jūsų darbas pačioj Ukrainoje buvo telti bendruomenės ir jūs sakot, vat, toj pačioj mokykloj mokėsi vaikai, kurių tėvai kariavo tarpusavį, tai tas toks kraštutinumas nuomonė, ar ne, tarkim, skirtumų ir juos reikia kažkaip sutelkti. COVID laikotarpiu tas ypatingai išiškėjo. Dabar mes vis tiek turim, aiškus, matosi viena nuomonė ir ačiū Dievui, kad jinai yra žymiai ryškesnė, ar ne, kad vis dėlto Ukraina yra teisi, jinai ginasi, jinai saugo savo laisvę, Ukraino žmonės jie ginasi. Bet tikrai mes turime žmonių, kurie vis dėlto sako, kad nu, turi teisę Rusija. Rusija ginasi, ar ne, Rusija tiesiog gina savo interesus. Ir jūs kaip organizacijoje dirbanti, turbūt gali būti, kad ir darbuotojų tarp, ar ne, pavyzdžiui, didžioji dalis žmonių palaiko vieną nuomonę, bet yra ir kraštutinai kita nuomonė. Kaip šiaip matot, kaip vat, nes tos nuomonės kaldo, ne, iš principo tai yra pleištas, kuris įveda susiskaldimą tarp to santykio, ką mes ir palėtėm, ar ne, mes nebegalim net diskutuoti, atrodo, mes tiek kraštutinai esam. Kaip jūs su visu to tvarkotės organizacijose, vat, bendruomenėse, su kuriuom susidurėt, kaip jūs tas nuomonės
Nežinau, ką jūs daro tokio, nežinau, tikriausiai nesuvienodinat nuomonių, bet kaip jūs elgiatės? Pradėsime nuo pradžios. Aš supratau per pirmąją savaitę, kad aš pakliuvau į kažkokį mąstymo tunelį. Aš daug veikiau, bet tas veikimas mane sekino. Veikiau, skambino, manie buvo labai daug pykčio, neapykantos, netgi nebūtinai nukreiptos konkrečiai prieš kažkurią tautą ar agresorių, kuris kare yra, bet tiesiog pajaučiau, kad manie yra labai daug pykčio. Galbūt reaguojant į žinias, kurias skaitau, ir aš supratau, kad manie, mano viduje senka jėgos. Aš iš tokio taško veikdama nieko nepadarysiu. Ir atsitraukiau, paprašiau pagalbos, turėjau gilesnį pokalbį, tyrinėjimą ir suvokiau, kad aš veikiau prieš karą. Aš nenoriu veikti prieš karą, aš nenoriu veikti nei prieš nieką, neturiu kažkokio priešo. Aš noriu veikti už taiką. Ir atradusi šitą tašką, aš radau šaltinį jėgų ir galiu būti su pačiam įvairiausiom nuomonėm. Man nėra jokio poreikio ginčyti ir sukurti erdvę kiekvienai nuomonėm, kiekvienai tiesai, kiekvienam santykiui, ar jis agresyvus, ar žmogus sąstingia, ar jis kritikuoja, ar jis priema. Iš tiesų, aš manau, kad labai svarbu šitų metų tiesiog nekeisti žmogaus nuomonės, bet gražinti mus kiekvieną į tokį labai paprastą žmogiškumą. Aš pati susiduriu su klausimais, mes apgyvendinam, leidžiame mokyklą ukrainiečių vaikus, o kai atvažiuoja tūkstančiai baltarusių vaikų ir jie turi jau kitą statusą mūsų šalyje, ir aš užduodu klausimą savo, kaip aš į juos žiūriu. Ir visi vaikai yra vaikai, visos moterys yra moterys. Ir kažkuriam bendražmogiškam taške viskas tampa labai paprasta. Ir kiekvienas, kuris turi kažkokią kitokią nuomonę, nesvarbu kokią, kai jis ima veikti vardan kūrimo, vardan to taikos, pagalbos, ateiti pradėti dažyti sieną, atnešti, nežinau, apelsinų dėžę, nesvarbu, kuo tu tiki. Ir mes to susidūrėm mūsų patalpose, jokavom, sakom, santechnikai vienoje stovykloje, elektrikai kitoje, bet visi vienu metu visiems gaila vaikų ir moterų ir jie visi tvarko patalpas. Taigi, tarp nuomonių, tarp protų, yra bendri taškai, kurie yra ties tuo žmogiškumu, paprastumu, tai tikrovės supratimu. Ir aš manau, kad visom nuomonėm yra erdvė ir tos nuomonės gali netrukdyti man veikti vardan kažkokių gražių bendrų dalykų. Tai tokiu būdu sprendžiu, kad iš tikrųjų nesistengiu keisti nuomonę. O bandau kalbėtis apie tai, kaip mes jaučiamės, gražinti žmonės į tą paprastą mūsų būti kasdienį. Į rankas, kojas. Ir ką galim, tą darom ir tos mintis ima keisti. Tikrai labai gražus tas apstai jūsų širdies, o tas gerumas labai matosi, kai jūs kalbat ir tas toks. Vat ką jūs dabar paminėjote, ar ne, kai žmonės susitelkia ties kažko bendru, ties tą misiją, ar ne, tos nuomonės jos gali skirtis, bet vis tiek ta tokia teigiama energija, gėrio energija, jinai susivienyje. Ir vat man labai patiko, mes iš tikrųjų ir su kunigu Algirdu Toliatu, kai kalbėjom, jisai irgi labai gražiai tą paminėjo, vat aspektai yra ukrainiečių kontekstas, jis dabar nu mumis yra sutelkęs labai stipriai, bet yra ir tas pats baltarusių kontekstas, ir visai dar neseniai, tikrai nemaža dalis bėgo nuo režimo, ar ne, irgi dabar staigiai jie tarsi blogi patapo, ar ne, tada yra tie patys rusai, ar ne, kurie irgi vieni priešinasi ir sodinami kalėjimus, ar ne, ir jūsų va, tas labai gražus pasakymas, visi vaikai, ar ne, vis tiek yra vaikai, moteris, ar ne, ir
ta tautybė turėtų tokia išsitrinti. Ir vat, kai mes susitelkiam tas kažko tokio aukštesniu, negu ten kriterijum, kategorija kažkokia, ar ne, tas sukuria labai daug teigiamos energijos. Labai gražu girdėti ir man toksai vat, tas vis dėlto bendruomenės elementas iš jūsų sklinda ir aš kažkaip labai labai pats to gyvenu, kad mūsų tie tarpusavio ryšiai pamesti, bet mes juos atrandam iš naujo ir tai yra tikrai didžiulė dovana mums. Ir na, pačiai pabaigai mes tikrai palietėm keletą svarbių aspektų ir vat, apstai galbūt esminis, tai jūsų daromas projektas, jisai man tai yra didžiulis įkvėpimo dalykas, kad būdama labai užimta, būdama tikrai turėdama be galo daug reikalų, jūs drąsiai pasitikit Dievu ir priemat iš jo tokią dovaną, atsakomybę įgyvendinti, perkelti tokią bendruomenę čia į Lietuvą. Bet žiūrint iš jūsų perspektyvos, ką jūs norėtumėt palinkėti visiems, kurie mūsų dabar klausosi, stebi, klausosi, ką tokio norėtumėt iš savęs pasakyti? Aš labai noriu visiems palinkėti atrasti tylą. Akimirkose. Tam, kad išgirstumėm. Ir save. Ir Dievą. Pačią tylą. Nes labai daug triukšmo. Labai daug veikimo. Iš reakcijos, iš inercijos, labai daug minčių, kurios neturi atsakymų. Ir dabar kalbu ir girdžiu, kaip plaka mano širdis. Ir toj tyloj pasižiūrėti į tą, kas yra šalia. Gal mamą, gal savo vaiką, gal draugelį, kuris palubėjo. Susirinkimo metu tupi. Nes toje tyloje skleidžiasi gyvenimas. Ir nėra sirenų. Nėra nieko, kas galėtų trukdyti. Patirti tą meilę. Tikrai labai gražu. Aš galvoju, kad to mums visiems labai trūksta. Ir dabar yra didelė dovana tam vertybių perkainojimą pamatyti, kad vis dėlto mes galim savo tą leisti. Mes privalom tą leisti, nes mes nežinom, ar ne, gal kitais metais bus kitoks kontekstas mūsų šalyje, ar ne. Bet šiandien mes galim mėgautis, gražus oras, graži saulė, draugelis, kaip jūs sakot, ir didelė dovana. Ačiū Jums labai, Irena, tiek už širdį Jūsų, ką Jūs darot, už tai, kad sutelkėt ir daugumai žmonių sutelkėt, suteikėt tą erdvę gėriui pasireikšti. Ir iš tikrųjų už tai, kad Jūs pasidalinot visom tą mintimą, aš tikrai tikiu, bent jau man asmeniškai, tai tikrai didelis padrasinimas. Ir tikiu, kad tie, kas mus stebėjo ir klausė, lygiai taip pat yra įkvėpti. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums. Ir jūsų bendruomeniai, kuri mums labai labai padeda. Ir Jovitai, ir Audrai, ir visiems kitiems jūsų bendruomenės nariams. Fantastika. Ačiū. Ačiū, kad investuoji į savo lyderystę. Jei to dar nepadarei, prenumeruok Lyderiams LT tinklalaidės. Naują laidą įkeliame kiekvieną pirmadienį. Pasidalinti komentarais, pasiūlymais, rasti daugiau informacijos ir naudingo turinio gali mūsų puslapyje lyderiams.lt / tinklalaidė.